Davidas L. Harrisonas. Milžinų pasakos. Pilyje niūrioj nuo seno Grauncas, milžinas, gyveno. Sako žmonės, naktį gūdžią, krūvą kaulų susigrūdo, iš tų miltų tešlą maišė ir išsikepė ragaišio. Trečia pasaka. Šėlstantis milžinas. Usnies kalno papėdėje stovėjo miestelis. Ten gyveno mažas berniukas, kuris mėgdavo eiti pasivaikščioti. Vieną šeštadienio popietę berniukas vaikštinėjo po mišką ir staiga jį išgąsdino baisus trenksmas. Berniukas skubiai pasislėpė už krūmo. Bematant takeliu atplumsėjo didžiulis milžinas. Jis atrodė nusiminęs. Bumbt, dunkt, bildu, riaumojo milžinas ir taip daužė galvą į medį, kad net lapai ėmė kristi lyg snaigės. Triokšt, pokšt, keberiokšt, plyšojo milžinas. Išrovė medį, ėmė sukti savo virš galvos ir išvertė dar 27 medžius. Paskui kažką niurzgėdamas, milžinas nuplumsėjo taku į Usnies kalno viršūnę. O berniukas nuskubėjo namo. Ką tik mačiau šėlstantį milžiną, sugrįžęs pasakojo jis visiems. Tačiau žmonės tik juokėsi. Juk milžinų nėra, įtikinėjo jį meras. Betgi jis išvertė 27 medžius, tarė berniukas. Tikriausiai ten buvo viesulas, linksėdamas galvą pasakė orų pranašautojas. Jis dažnai čia praūžia. Kitą šeštadienio popietę berniukas vėl išėjo pasivaikščioti. Kiek paėjęs, išgirdo siaubingą trenksmą. Žaibo greitumu jis užlindo už medžio. Netrukus tas pats milžinas atidundėjo taku. Jis vis dar atrodė nusiminęs. Trinkt, brinkt, dum, sukriokė milžinas ir parpuolęs kniūbšęs taip ėmė daužyti kumščiai žemę, kad uolų skeveldros pasipylė tarsi kruša. Paskui milžinas susiraukė ir sudėjo lūpas, lyg tardamas o. Ir ėmė traukti orą. Atrodė tartum, kas šliurptų sriubą. Rėkė jis. Paskui abiem rankom susigriebė kairę koją, o dešinę nušokavo taku į Usnies kalno viršūnę. Berniukas nuskubėjo namo. Ir vėl tas milžinas, sugrįžęs pasakojo visiems. Šiandien jis taip šėlo, kad net miškas dundėjo. Tikriausiai buvo žemės drebėjimas, pasakė policijos viršininkas. Kartais jų čia pasitaiko. Dar kitą šeštadienio popietę berniukas vėl išėjo pasivaikščioti. Neilgai trukus, jis išgirdo kraupų trenksmą ir tuoj pasislėpė už uolos. Bemat taku atidulkėjo milžinas. Priėjęs uolą, kur buvo pasislėpęs berniukas, milžinas sudėjo lūpas lyg tardamas o, paskui ėmė traukti orą, atrodė tarsi vėtra ūžtų. Rėkė jis, man niekaip neišeina. Tada milžinas liovėsi kvėpavęs ir taip išbuvo, kol jo veidas pamėlynavo, o akis ant kaktos išsprogo. Pušku, čiušku, šnypšt, gaudydamas orą, sušvokštė jis galiausiai ir nuplumsėjo taku į Usnies kalną. O berniukas nusekė iš paskos. Kopė jis, kopė ir pagaliau užkopė į pačią Usnies kalno viršūnę. Čia pamatė didžiulį urvą, iš kurios sklido keisti garsai. Tai verkė milžinas. Kaip man išmokti švilpti, pro ašaras dūsavo jis, kiek tik bandau, nieko neišeina. Berniukas buvo ką tik išmokęs švilpti ir žinojo, kaip tai sunku. Jis įėjo į urvą. Išvydęs berniuką, milžinas nustebo. Kaip tu čia patekai?
Aš žinau, kur tavo klaida, pasakė berniukas. Tai išgirdęs, milžinas pasilenkė ir susidėjo rankas ant kelių. Sakyk greičiau, paprašė. Pirmiausia, liaukis šėlęs, tarė berniukas. Prižadu, sutiko milžinas, jis nenorėjo pasirodyti neišauklėtas. Atkišk lūpas, mokė berniukas. Aš visada atkišu, tikino milžinas. O dabar pūsk, pridūrė berniukas. Pūsti? Pūsk. Milžinas tiesiog negalėjo savo ausimis patikėti. Jis sudėjo lūpas, lyg tardamas o, ir papūtė. Ir tada pasigirdo pratisas žemas garsas, panašus į garvežio švilpimą. Milžinas nusišypsojo. Aš švilpiau, ar girdėjai, aš švilpiau, šaukė jis. Ir nutvėręs už rankos berniuką, pasileido šokti ratu. Tu esi geras draugas, pasakė milžinas. Ačiū, padėkojo berniukas. Kada nors mes galbūt pašvilpausim drauge, bet dabar turiu eiti. Man laikas vakarieniauti. Milžinas stovėjo prie urvo ir atsisveikindamas mojavo. Vėliau berniukas retai kada matydavo milžiną, bet milžinas savo pažadą tęsėjo ir daugiau nešėlo. Visai išnyko žemės drebėjimai, mėgdavo sakyti meras. Labai seniai nebuvo ir viesulo, pridurdavo orų pranašautojas. Kartais tolumoje jie išgirsdavo pratisą žemą švilpimą. Tikriausiai traukinys, sakydavo policijos viršininkas. Tačiau berniukas žinojo, kad tai jo draugas milžinas, švilpaudamas kopė takeliu į Usnies kalno viršūnę. Pabaiga. Gyveno ragana, kvailiausia iš kvailių. Pagavo kūdrui dvejetą varlių. Sumanė vieną pavadinti Pogę, o antrą varlę praminė Togę. Tik tai atskirt nebegalėjo jų. Pabaiga.